Kita turto neperdavimo priežastis tai yra niekas sistemingai nedirba. Niekas nedirba sistemingai. Niekas neužsiima turto pardavinėjimu sistemingai. Epizodiškai. Skelbimą įdėjo, kažkas atvažiavo pažiūrėti, su agentu pakalbėjo, kaimynui pasakė po mėnesio. Ką darys? Vis tiek pirkėjų nėra, vis tiek krizė, bloga ekonomika, ką čia padarysi, geriau padėjuokim. Tokį patarimą galiu duoti. Net jeigu jūs nesate profas, net jeigu jūs nesate pardavėjas, jau ten supermeistras, prekybininkas ar kažkas tai tokio, darydami tam tikrus dalykus sistemingai, jūs gausite geresnį efektą nei super pardavėjas, retkarčiais darydamas kažkokius, sakykime, veiksmus. Tai vat, vidutinė strategija sistemingai pritaikoma yra geriau negu geniali strategija retkarčiais panaudojama. Susikurkit vidutinę strategiją tokią, kokią galit, ir naudokit ją sistemingai. Tam tikrom valandom tam tikrus dalykus padaryti, ar ne? Tam tikrom dienom apskambinimus, ar skelbimą pakoreguoti, ar tai tam tikrą, aš parašysiu, kaip tinkamai išsireklamuoti. Tai vat, tiesiog paimsite tuos 10 punktų, kuriuos aš jums pasakysiu, ir juos sistemingai darykit. Kažką pirmadienį, kažką penktadienį, kažką ryte, kažką vakare, ir pamatysite jūsų per mėnesį laiką jūsų turto tiek priplauks klientų, kad jums jokių agentų nereikės. Ir jūs pradėsit galvoti, gal patiems patapti nekilnojamo turto agentu, ar ne? Patikėkit manim, aš esu paruošęs daug nekilnojamo turto agentų ir labai gerai paruošęs mergaitės, kurios uždirbdavo po 1000, 1500 litų, po mano apmokymų pradėdavo uždirbti po 5, po 10000 litų. Ir aš turiu video įrašus, kad parodyti tai, ar ne? Vadinasi, aš žinau, ką aš šneku. Ta 22 metų patirtis nepraėjo veltui. Tegul paskirkite žmogų, vis tiek esat šeima, sūnus, dukra, dar kažkas, dirbkit sistemingai. Tai gali reikšti keli tūkstančiai eurų daugiau pinigų. O laiko daug nereikia. Tai yra jūsų turtas. Ok? Dar tokia pabaigai frazė. Kiekvienas sėkmingas žmogus turi sistemą. Sėkmė nėra atsitiktinumas. Sėkmė nėra neaplanko tuos, kurie kartais kažką daro, po to nieko nedaro, po to vėl keičia blaškos ir taip toliau. Sėkmė aplanko tik tai tos žmonės, kurie sistemingai daro tam tikrus dalykus, kas tai bebūtų, finansai, sportas, mityba ar dar kažkas tai. Kas žino, ar žmogus nueidamas stipriai pasportuodamas 3 valandas kartą per mėnesį, ar jisai kažką pasiektų. Jis gali ne taip stipriai sportuoti, bet sportuoti 3 kartus per savaitę ir jis gaus daug geresnį efektą, negu ten vieną kartą per mėnesį kažką jau ten labai pertimdamas, ar ne? Turi būti sistema. Ir jeigu jūs dirbsit su savo objektu, reklamuosit, užsimsit jo pardavimu sistemingai, rezultatas bus tikrai daug geresnis, negu kad jūs ten vieną kartą kažką padarysite ir po to nieko nedarysite. Ne? Ta energija, kurią žmonės, aš kartais stebėjau, ta energija, kurią žmonės sudegina skūsdamėsi, kaip sunku ir kaip neina kažko padaryti, jeigu jie panaudotų kažkokiai tai veiklai, tikrai būtų labai geri rezultatai. Tai tiek apie sistemingą darbą ir dar vienas video apie nepardavimo priežastis ir mes tuom užbaigsime.